begrybaudami aptikom ženklą, kad už 300 metrų yra gulbinės kažkokios liepos. Tai vat, trumpas aprašymas, kas norit susistabdykit ir perskaitysit. Grybas. Šitas nevalgomas. Nevalgomas šitas. Aha. Ir va, taip atrodo. O, tokios liepos. Nu taip, liepos nesmulkios. Viskas. Praktiškai tokios trys auga. Einam arčiau. Trys, gerai. Čia nauja bydėja bus, taip? Taip. Va. Kaip jos čia puikiai atrodo. Nu tikrai. Įspūdingos liepos šiai paėmus. Tikrai nejaunas jau matosi. Ten skrūsdėlės, kur... O, ten biškiai užpūvę net viduje yra. Ten gali ir išgriūt kažkada. Tuoj dabar, Patricija, stavėk ten, ne, gerai, stavėk, stavėk. Stavėk, būk prie ten, gerai. Aš tuoj pasidarysiu va taip. Ir mes nusifilmuosim. Būdų ir tete prie gulbinių liepų su Patricija. O, dviese, taip, pamojojam gulbinės liepas. Nu va. Pirmą kartą gyvenime būsim prie gulbinių liepų, taip? Uh-huh. Nu va, puiko. Nu va, šitą mamą sėdė. Su sesė.